Neįgaliai iš esmės sako, kad svetainės nėra pritaikytos ir jos galbūt net nebus pritaikytos per artimiausius kelius metus, bet gal jūs galite paaiškinti, kokia iš esmės yra problema dabar? Problema yra ta, kad mes galim tik spėlioti, ar jos bus pritaikytos ar ne, todėl kad šiaip jau formaliai jos turėtų būti pritaikytos, todėl kad ES priėmė direktyvą 2016 metais, pagal kurią per dviejus artimiausius metus, tai yra jau 20 metais, visos viešojo sektoriaus svetainės, o nuo 21 metų ir mobiliosios programėlės turėtų būti pritaikytos. Tačiau visa tai priklauso ne tik nuo direktyvos, bet ir nuo kiekvienos valstybės narės ambicijų. Todėl, kad direktyva palieka laisvę valstybėms savo teisėje spręsti tam tikrus dalykus. Pavyzdžiui, kokios bus sankcijos, jeigu svetainės bus nepritaikytos, ar ne? Yra tam tikrų nišų, pavyzdžiui, nepakeliamos naštos principas, kaip jisai bus traktuojamas mūsų valstybėje. Ir tiesiog ar ta direktyva bus įgyvendinama ambicingai ir Lietuva užsibrėž tikslą tikrai savo informaciją ir paslaugas internete pritaikyti visiems žmonėms ir žmonėms su negalia tame tarpe, ar vis dėlto į tą direktyvą bus pažiūrėta formaliai, priklausys nuo mūsų pačių. Šiuo atveju konkrečiai nuo susisiekimo ministerijos, kuri šiuo metu ir dirba su direktyva ir jos perkelimu į nacionalinės teisės aktus. Problema yra ta, kad ministerija taip pat bus atsakinga už priežiūrą, kaip viskas vyks. Iš tiesų tai nėra aišku. Ar tai bus, nes kas atliks stebėseną, monitoringą ir kokios bus sankcijos, ar jos apskritai bus, mes dar nežinom. Ir tai yra tokie klausimai, kur mums sako, kad mes jos užduodam per anksti. Bet direktyva įsigalioti mūsų įteisinę, mūsų bazę, jau perkelta bus rugsėjį. Ar iš tiesų tai per anksti keliami klausimai, kai po 2 metų mes turėsim jau visas svetainės turėti pritaikytas, mums atrodo, kad pats laikas kelti šitos klausimus. Gerai, ponas Jaunikaiti, jūs susidurėt nuolatos kasdien su svetainėmis, nes jums kaip silpnaregiui reikia naudotis specialių jų pritaikymo, ar ne? Kokia yra ta situacija dabar, gal jūs galėtumėte papasakoti? 2010 metais Informacinės visuomenės plėtros komitetas prie susisiekimo ministerijos pasitvirtino viešojo sektoriaus interneto svetainių ir mobilių aplikacijų prieinamumo rekomendacijas, remdamasis pasaulinės IT konsorciumo rekomendacijomis. Ir tuo metu jie matyt nežinodami, kaip turėtų atrodyti tas pritaikymas, sugalvojo svetainėse patalpinti po neįgaliųjų ženkliuką pritaikytą neįgaliesiam. Tai vat, būtų galima pasižiūrėti. Gerai, mes netgi turim vieną labai, kaip sako, netinkamą pavyzdį ir mes galim pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Tai yra Vilniaus savivaldybės puslapis Vilnius LT ir jūs kalbėjote apie tokį mažą ženkliuką, kuris yra štai čia, ar ne? Jį reikia paspausti, ar ne? Neįgaliesiems norint sužinoti. Visi įsivaizduoja, kad tas ženkliukas ir jį paspaudus turėtų atsirasti. Gerai, ir kažkas pasikeičia versiją dabar šitam puslapyje. Mes kaip matom, dingo paieškos laukelis, bet žiūrėkit, jūs pabandykit nueiti į apačią. Gerai, pabandykim nueiti į apačią. Į pačią apačią, vat, kairiai meniu. Šita versija turėtų būti pritaikyta, tai yra, turėtų būti gerai, pateikta informacija glaustai. Bet mes pabandykim susirasti, vat, perskaityti viską. Jūs jau kiek laiko einat į apačią, o kiek laiko turėtumėm užtrukti ją skaityti? Žiūrovai turėtų suprasti, kad pritaikymas tai reiškia svetainės paprastumas. Taip. Mes čia matome labai nepaprastą meniu ir labai sudėtingą turbūt variantą. Kiek jums užtrunka, kai jūs tą darot ant kompiuterio? Aš bandžiau 11 sekundžių. 11 sekundžių nueiti į apačią, gerai, mes vis dar gerai pabandykim važiuoti į viršų. Ar Vilniaus savivaldybė žino, kokia tai yra problema? Ar jūs bandėt su jais kalbėti? Ar jūs bandėt kalbėti su tais kitom valstybinėm institucijom, kurios nepritaikė šito? Iš esmės, konkrečiai su Vilniaus savivaldybė kalbėti nebandėme, bet bandėme ir didelės pastangas dėjome kelius metus iš eilės su valstybinė mokesčių inspekcija. Nes visos deklaracijų formos praktiškai neprieinamos neregiams. Tai yra su ekrano skaitimo programinė įranga. Ir mes vis tiek nieko nepasiekėm. Gerai, aš grįšiu į savo vietą, mes galim toliau pratesti, bet kiek tai kainuoja? Ar tai yra labai brangus dalykas pritaikyti svetainės? Ne, tai praktiškai nekainuoja nieko, tai yra kainuoja lygiai tą patį, ką kainuotų sukurti paprastą svetainę, tai yra tiesiog reikia tinkamai programuoti ir sukurti tą šabloną, kurį, tarkim, pačios ministerijos galėtų naudoti visoms ministerijoms, nebūtinai vienai kažkuriai, ar ne, galėtų tą šabloną naudoti visoms svetainėms. Bet aš noriu pabrėžti, kad nežinau, aišku, kaina visada yra svarbu, bet prieinamumas skaitmeninėje erdvėje yra ne mažiau svarbus negu prieinamumas fizinėje aplinkoje. Ir mes nekeliam klausimo, ar žmogus su negale
turi teisę patekti į polikliniką ar ne, fizinė prasme. Tai lygiai taip pat yra su skaitmeninė erdvė. Juk mes žinom, kad ne tik informaciją mes gaunam interneto svetainiai, taip pat ir paslaugas. Tai jeigu svetainė yra nepritaikyta, tai reiškia, dalis žmonių, tai yra apie 10% neįgaliųjų, dėl vienų ar kitų priežasčių, aklieji dėl vienų, kitos negalios dėl kitų, negali patekti. Jie yra diskriminuojami. Tai pritaikyti skaitmeninę erdvę yra dešimteriopai, jeigu ne šimteriopai, pigiau negu fizinė erdvė. Ir skaitmeninė erdvė yra labai svarbi, nes jinai gali mums padėti, žmonėms su negalia padėti gauti tas paslaugas, kurių jie negauna dėl fizinės aplinkos nepritaikymo. Gerai, bet jūs jau kalbate apie šitas problemas, na, pradėjot šiandien, bet ar jūs jau žinot reakciją iš tų institucijų, kurios dabar dirbs kartu su pritaikymu? Mes kalbam apie metus, bendravom su susisiekimo ministerija, jos informuojam, kad atlievam tikslinių grupę apklausas, aiškinome, su kokiam kliūtim susiduria kurtieji, aklieji, intelekto negalę turinti žmonės, senyvo amžiaus žmonės, kuriems taip pat internetas yra sudėtingas kitakalbiai. Jie tą žino, mes juos kreipiame su įvairiausiais klausimais. Negalim sakyti, kad jie mus išvaro arba iš visų mums nebendrauja, bet bendrauja vangiai. Atsako, na, kad dar per anksti, dar to negalim pasakyti, keičiami teisės aktai, kas konkrečiai keičiama, neaišku. Daug klausimų tiesiog negali atsakyti ir nerodo tų ambicijų, kurias mes matom kitose šalyse, kurios ir be direktyvos siekia, kad visa informacija pasiektų visus jų piliečius, nes tai yra jų didysis siekis. Gerai, ponas Jonikaiti, kaip jūs tuomet sprendžiat tas problemas, kurias jūs galite spręsti internetu, pavyzdžiui, pateikti įvairius prašymus, deklaracijas ir taip toliau, ką jūs darot, kai negalite pasiekti to internetu? Nu, iš esmės, vienas iš būdų tai yra tada skambinti arba vykti į vietą. Jeigu informacija nėra pritaikyta ir tu negali jos pasiekti, nu, tai tada naudojasi telefonu arba važiuoji. Ir kiek yra tokių svetainių, kurios yra tinkamai paruoštos Lietuvoje? Iš tikrųjų, nėra renkama tokia statistika ir niekas tiksliai pasakyti negali. Susisiekimo ministerija sako, kad apie kiek, 60 ar 80 procentų, bet jie skaičiuoja va, tą pritaikymą, tai yra to ženklelio buvimą. Tai ženkliukas, bet iš esmės mes galvojam, kad turbūt 80 procentų tikrai turėtų būti nepritaikyta. Kiek mes bandėm testuoti, tai kiekvienoje svetainėje rasdavom po kažkokį tai kabliuką. Aš noriu dar pabrėžti, kad pritaikymas nėra tik akliesiams ir silpnaregiams. Tai yra viena, tai yra pats svetainė, kaip jinai yra suprojektuota, suprogramuota, kita, koks yra jos dizainas, paprastas ar sudėtingas. Jeigu sudėtingas, jinai jau nepritaikyta. Ir dar trečias lygmuo yra, kaip yra pateikiamas tekstas. Ar suprantama kalba pateikiamas tekstas, ar yra gestų kalba, ar yra vaizdo garso įrašai titruojami, tai taip pat yra pritaikymas, apie tai iš vis nekalbama Lietuvoje. Ar jūs turite gerų pavyzdžių, kaip viskas turi būti daroma, pavyzdžiui, kitose šalyse? Kitose šalyse apstu gerų pavyzdžių ir kelia, kaip visada, rodo Skandinavai, Didžioji Britanija, daugelis vakarų šalių ir prancūzai, jie tiesiog pasidaro labai paprastas svetainės, be jokių iššokančių paveikslėlių, iššokančių muzikų, daugybės naujienų, su kuo ministras susitiko, pavyzdžiui, jeigu tai yra socialinės apsaugos ar sveikatos paslaugų ministerija. Jei ministerijos puslapį mes matom labai aiškius pavadinimus, pavyzdžiui, sveikatos paslaugų, kokie nors ten ausų gydytojai, mokesčiai ten, tarkim, nu, kas yra susiję. Ir jie ten matom aiškiai, labai aiškius meniu. Kiekvieną informaciją paspaudė, jeigu tai yra ilgalaikė informacija, randame skirtingus jos variantus. Tai yra ir sudėtinga tekstą, ir lengvai skaitoma tekstą, kuris yra visiems prieinamas ir visiems suprantamas greitai, ir dar, pavyzdžiui, gestų kalba trumpą tekstą. Jeigu tai yra vaizdas, jis yra sutitruotas, jeigu tai yra garsas, jis yra aprašytas, jeigu tai yra nuotrauka, jinai yra aprašyta, ir tada visi tą mato, aklųjų sistemos perskaito.